Sveiki, brangūs gyvų šventovių draugai. Labai smagu, kad tokį gražų šviesų sekmadienio vakarą esat su mumis. Va, aš labai džiaugiuosi, kad pagaliau turim techninės galimybės su jumis interaktyviai bendrauti. Va, ir ta proga šiandien norėsiu šiek tiek plačiau ir išsameu papasakoti apie gyvų šventovių projektą, apie tai, ką mes darom, pasidalinti visomis geromis naujienomis, kurių yra pakankamai nemažai. Tai va, pradėsiu nuo to, kad tiesiog priminsiu, kas tai yra gyvos šventovės, kad tai yra multimedijos meno projektas, kurį aš pradėjau 2020 metais kartu su savo draugu ir kolega Viliumi Jokubaičiu. Šių metų pradžioje prie mūsų prisijungė du labai talentingi ir nuostabūs žmonės, tai yra Deividas ir Emilija Timinskai iš Vinetų kaimo, jeigu esate girdėję tokią puikią vietą, tai ją turbūt šiek tiek papasakosiu truputį vėliau. Bet va, Deividas yra labai neblogas perkusistas, puikus perkusistas, o Emilija yra vokalistė. Va, ir jie prisijungė prie projekto praėjusią žiemą ir mes kartu iš karto pradėjome dirbti prie naujo gyvų šventovių kūrinio, apie kurį irgi papasakosiu šiek tiek vėliau, nes visų pirma noriu pasidalinti mūsų planais ateinančiam pavasariui ir vasarai. Ir tai yra susiję taip pat su renginiais ir audio sistema, kurią mes ketiname naudoti. Dabar aš noriu papasakoti apie audio sistemą, todėl kad tai yra Lietuvoje mažai matytas ir neįprastas formatas, kurį mes bandysime įdiegti. Va, tai, manau, bus tikrai įdomu pasidalinti. Mes ketiname naudoti oktofoninę garso sistemą. Dabar kas tai yra oktofoninė sistema? Tai garso sistema susidedanti iš 8 garsiakalbių, kurie yra išdėstyti ratu arba kvadratu apie aplink klausimo zoną. Va, žmonės yra stovi klausimo zonos centre. Štai taip atrodytų su žmonėmis. Ir garsiakalbiai yra nukreipti į klausimo zonos centrą. Va, ir šita sistema leidžia labai tiksliai pakabinti konkrečius garsus konkrečiose klausimo zonos vietose. Tai yra žmonės, būdami klausimo zonoje, girdi tuos garsus taip, tarsi jie sklinda iš konkrečių taškų toje zonoje. Taip pat tuos garsų šaltinius galima visaip judinti, sukti aplinkui, daryti visokias figūras ir panašiai. Tie, kas yra buvę, lankėsi ir yra patyrę mūsų senesnį kūrinį, kurį mes su Vilium darėm 2018-2020 metais, ir jis vadinosi Tylio šventovės, tai buvo audiovizualinė instaliacija. Ten mes naudojom panašią technologiją, bet garsiakalbių buvo mažiau. Bet iš esmės tai yra ta pati technologija, kur garsas ne tiesiog sklinda iš priekio stereo būdu, kaip paprasta muzikos koncerte, bet yra visur aplinkui klausytojus ir tokiu būdu galima sukurti labai meditatyvę įtaigią aplinką, kur garsai tarsi dalyvauja tam tikram vaidinime, ta trimatė kompozicija visai keičiasi, juda aplinkui, sukuria labai įdomų efektą. Va, tai va, mes ketiname naudoti mūsų pasirodymuose tokią audio sistemą. Va, ir mūsų planas yra šitą sistemą susirinkti ateinantį pavasarį, 23 metų pavasarį, susirinkti Vinetų kaime, ten ją išsibandyti ir kai jau būsime pasiruošę, dalyvausime festivaliuose, kituose renginiuose, turbūt organizuosim savo renginius, va, ir pakviesim jūs klausytojus patirti šitą dalyką.
Va, taip pat dar pasakysiu, kad šita programinė įranga, kurios reikia toms trimatėms garsų kompozicijoms, sukūrė amerikiečių kompanija, pelno nesiekianti kompanija Envelope. Envelope, jie yra iš Kalifornijos ir jie jau 5 metus naudoja šitą technologiją ir rengia tokius koncertus, trimačio garso koncertus. Jie tai vadina gilaus klausimo koncertais, deep listening shows. Čia keletas nuotraukų iš to, kaip tai atrodo Kalifornijoje. Taip. Tai va, tai mes pabandysime šitą formatą atvežti ir įdiegti Lietuvoje ir pažiūrėsim, kas išeis. Va, tai laukite mūsų, sekite mūsų socialinę mediją, YouTube'ą, Facebook'ą ir laukite žinių apie mūsų pasirodymus kitais metais. Va. Dar pasakysiu, kad dabar studijoje jūs aplink mane matote 4 garsiakalbius, čia 2 ir gale 2. Studijoje aš naudoju 4, nes yra nedidelė erdvė, užtenka 4 garsiakalbių sukurti tam pačiam efektui. Va, o tai čia komponavimui. O pasirodymams naudosime 8 ir galėsime apimti 8 metrų skersmens apskritimą. Va, tai bus ganėtinai didelė erdvė. Manau bus visai smagus koncertai. Taip, dabar kitas dalykas, apie ką noriu papasakoti, tai yra mūsų bendras kūrinys, kurį pradėjome daryti su Emilija ir Deividu. Tai yra būsimas kompaktinis diskas, pavadinimu Smėlynų dvasios. Šito kompaktinio disko išleidimą paremė Agata, Lietuvos muzikos finansavimo fondas. Ir šitas kompaktinis diskas turės išeiti kitų metų vasario pabaigoje. Va, jis vadinasi Smėlynų dvasios. Va, čia yra jo viršelis. Smėlynų dvasios, todėl, kad šio albumo sukūrimą įkvėpė Kuršių nerijos gamtovaizdis. Apskritai, turiu paminėti, kad gyvų šventovių kūrybinė strategija apskritai yra kurti muzikos kūrinius bendradarbiaujant su natūraliu peizažu, su vietove. Laikant vietovę gyvą būtybę ir kuriant muziką kartu su ja, betarpiškai bendradarbiaujant. Va, tai Smėlynų dvasios, kaip aš visą laiką sakau, tai yra multimedijos meno kūrinys, nes čia susitinka ir muzika, ir vaizdas, ir fotografijos, ir tekstas, žodžiu, toks labai jungtinis kūrinys. Va, čia jūs matot būsimos Smėlynų dvasių kompaktinio disko pakuotės projektą, maketą projektą. Jį sudarys kompaktinis diskas, 9 puslapių lankstinukas su informacija ir nuotraukom ir 10 fotografinių atvirukų rinkinys su fotografijom iš tų vietovių, kuriuose mes pradėjome kurti šitą muziką. Va, tai aš dabar paskaitysiu jums Smėlynų dvasio aprašymą, kurį mes parašėme. Va, ir jūs tada daugiau sužinosit, kurios tai yra vietos. Štai, Smėlynų dvasios yra multimedijos meno kūrinys, kurį sudaro muzika, fotografijos, video ir tekstas. Smėlynų dvasios tai gyvų šventovių kūrybinis bendradarbiavimas su 5 vietovėmis išsidėščiusiomis Parnidžio kopos teritorijoje į pietvakarius nuo Nidos. Tai Kuršių marių krantas Parnidžio kopos papėdėje, Mirties slėnis,
Nidos akmens amžiaus gyvenvietės vieta, Nidos sklandymo mokyklos vieta, Saulės laikrodis Parnidžio kopos viršūnėje. Šios vietovės įgyjo simbolinę prasmę, atitinkančią keturis mūsų vidinės visatos elementus – vandenį, emocijas, žemę, kūną, orą, intelektą ir ugnį saulę, dvasę. Šio laikinių technologijų alchemijos pagalba sujungia šios elementus į magišką meno kūrinio vienį, kviečiame jūs į dvasinę kelionę iš tamsios marių dugno gelmės, per vėjo pustomus smėlynus, į saulės nutvieksta dangaus begalybę. Pakeliui sutiksime iš kuršių nerijos praeities išnyrančias dvases, mariose nugrimzdusi mitinį žvejo kastyčio laivą kurėną, smėlio užpustytas gyvenvietės, kurių seniausiai net 4000 metų, kopas želdinusius prancūzų karo belaisvius, palankių vėjų besivaikančius tarpukario Lietuvos sklandytojus. Galiausiai susitiksime prie visą tai aukštesnėje dimensijoje sujungiančio, kosminį laiką skaičiuojančio Parnidžio saulės laikrodžio. Va, tai toks smėlynų dvasio aprašymas. Va, tai šį kūrinį, kaip sakau, mes kūrėme kartu su Deividu ir Emilija. Va, taip pat dalyvavo Deivido tėtis Mindaugas. Ir dar visas sąrašas kviestinių muzikantų iš Europos ir net vienas iš Pietų Amerikos. Va, tai, žodžiu, daugiau informacijos apie smėlynų dvases paskelbsim jau netrukus, tai sekit mūsų YouTube kanalą ir taip pat mūsų Facebook'o puslapį. Va, ir sužinosit visas naujienas, visas smulkmenas, kai jos bus paskelbtos.